Vargu ar dabar rastume žmogų, kuris niekada nebūtų susidūręs su stresu. Skubėjimas, telefonų skambučiai ar sekundės tikslumu suplanuoti susitikimai. Visą mėnesį kalbėjome apie tai, kaip valdyti stresą. Apibendrinkime, ko išmokome. Pirmiausia, ką patys manome apie stresą. Tai yra, man atrodo, neišvengiamas dalykas. Be streso nebūtų niekas nevyktų pasaulyje. Stresas yra varomoji jėga. Iškiai, sėdėtų visi ramus, nieko nedarytų, nieko neveiktų, kas labai. Ponas Kazimieras yra visiškai teisus. Stresas neišvengiama. Tačiau kokia jo kaina? Stresas turi kainą. Jeigu šnekėt apie asmenės pasekmes, tai ta kaina gali būti sveikata, arba kitaip sakant, lygus. Kai mes šnekame apie organizacijas, tai kai kuriuose šalyse yra daromi paskaičiavimai, ir pavyzdžiui, pagal NATO paskaičiavimus, Jungtinėje karalystėje stresas kainuoja maždaug daugiau negu 20 milijardų per metus. Laikas ir informacija vienas pagrindinių mus blaškančių stresorių. Tam, kad tai suvaldytume, turime išmokti atsirinkti, kas mums reikalinga. Svarbu pripažinti, kad dauguma mus pasiekiančių žinučių tai yra informacinis triukšmas, o jis kainuoti gali tikrai nemažai. Skundžiasi žmogus, sakysim, skausmais pilve, ne? Skundžiasi kažkokiais tai virškinimo sutrikimais. Ir kada padaro tyrimus, nieko nėra. Nieko. Skrandžio gleivinė puiki, žarnyne nieko ypatingo. O kodėl gaunasi taip? Reiškia, stresas sukelia spazmą, susitraukimą. Ne tik tai kraujagyslių, bet susitraukinėja visų, sutrinka visų organų motorika, veikla. Ir tokiais atvejais, reiškia, ką, pasireiškia kaip skausmu. Pirmas nusiskundimas žmogui yra skausmas. Dėl ko jis ir kreipiasi į gydytoją. Tam, kad išliktumėte sveiki, pasinaudokite mūsų patarimus. Pirmasis – išmokite valyti mintis. Tai pasirinkite žodžių derinį, aš esu sveikas, tarkime. Arba kažkokį kitą žodį, ko jūs norite tuo metu. Pastoviai kartuojat, aš esu sveikas, aš esu sveikas, aš esu sveikas. Kitas svarbus dalykas, ką turėtumėte įtraukti į savo rutiną, tai kvepavimas. Išmokę kvepuoti tinkamai, nuraminsite mintis. Taigi, šiuo atveju aš sėdžiu patogioje jogos pozicijoje sukryžiavęs kojas. Jūs galite sėdėti ir ant kėdės. Kad taisyklingai pradėtumėt kvepuoti pilnu jogos kvepavimu, pradžiai rekomenduoju uždėti vieną ranką ant pilvo, kitą ant krūtinės. Ir stebėti, kaip juda rankos kvepavimo metu. Pirmiausia, kvepimas yra pilvu, kaip minėjau, krūtinė ir viršutinė dalinė. Iškvepiant, pilvas, krūtinė, viskas nusileidžia. Įkvepimas pilvu, krūtinė, iškvepimas pilvu, krūtinė. Kai prasite kvepuoti šituo ritmu, tada jums rankų nereikės. Rankas galite atpalaiduoti, užsimerkti ir visą dėmesį sutelkti į save ir į kvepavimą. Šitaip galite kvepuoti apie 5 minučių. Tokiu būdu jūs nuraminsite savo protą, gausite daugiau deguonies ir po kvepavimo galėsite geriau susikoncentruoti, geriau įvykdyti savo darbinės užduotis ir būti pailsėję. Nesuvalytos mintys ir emocijos gali pridaryti nepataisomos žalos. Net nepastebėję stresą iš darbo galite parsinešti į namus. O tokia praktika Lietuvoje tikrai nėra reta. Lietuvoje nėra įprasta, kad šeimos skirtų specialų laiką tarpusavio santykiams. Kad tai yra, jeigu šeimų klausia, ar jūs kalbatės, tai visi sako, taip, žinoma, kalbamės. Bet pasigilinus giliau, paaiškėja, kad tas pokalbis dažniausiai apsiriboja būtiniu lygmeniu. Tokios šeimos, kurios turi specialų kažkokį vakarą, kada jie pasikalba kažkokį kitokią bendravimo formą, jos nėra labai dažnas. Svarbiausias projektas yra šeimos projektas.